Grindų lakavimui siūlomas Pro pagamintas dviejų komponentų vandens pagrindo poliuretaninis lakas Pro Parket. Prieš lakavimą anksčiau nelakuotą medieną rekomenduojama gruntuoti gruntu Pro Parket. Galima rinktis iš blizgaus, pusiau matinio, matinio ir supermatinio. Juo nulakuoti paviršiai bus apsaugoti nuo ypač intensyvaus dėvėjimos ir cheminių medžiagų poveikio. Lakas yra visiškai nekenksmingas aplinkai, neturintis aštraus kvapo, būdingo lakams tirpiklių pagrindu. Lakas pagamintas pagal ES teisės aktuose nustatytus lakiųjų organinių junginių reikalavimus ir neviršyje nustatytų ribinių verčių. Ant paviršių nulakuotų Pro Parke dviejų komponentų lakų galima vaikščioti praėjus 10 valandų po paskutinio sluoksnio lakavimo. Patalpų, kurios nėra taip intensyviai eksploatuojamos, pavyzdžiui, miegamasis kambarys, grindis galima lakuoti vieno komponento Pro Parket laku. Prieš lakavimą anksčiau nelakuotas medinės grindis rekomenduojama gruntuoti gruntu Pro Parket. Tai pusiau matinis vandens pagrindo nekenksmingas aplinkai ir greitai džiūstantis lakas, kuriuo vaikščioti galima jau 10 valandų po lakavimo.